Vandens gręžinys yra ilgaamžis statinys, taip pat ilgalaikė ir greitai atsiperkanti investicija, bei galimybė mėgautis tyrų požeminių geriamuoju vandeniu. Juk rūpinatės tuo, kad kiekviena jūsų diena būtų sveika, kokybiška ir energinga. Kadangi vandeningi sluoksniai slūkso įvairiose gyliuose, prieš įsigyjant sklypą statybai, reikėtų pasidomėti, kiek kainuos vanduo, reikalingas asmeninių poreikių tenkinimui. O Lietuvoje geriamasis vanduo dažniausiai išgaunamas vandens gręžiniais. Norint įsirengti gręžinį, reikalingas projektas. Kad parengti gręžinio projektą, reikalingi nuosavybės dokumentai, topo nuotrauka ir išvada iš savivaldybės, kuri yra pateikiama užpildžius paraišką. Gręžinio projektas parengiamas ir derinamas visuomenės sveikatos centre bei savivaldybės padalinyje. Parenkant gręžinio vietą, reikia įvertinti tai, kad apie jį turi būti sudaroma sanitarinė apsaugos zona, tai yra griežto režimo juosta, kuri yra 5 metrai. Ir gręžinio gylis parenkamas pagal artimiausiai išgręžtų gręžinių duomenis, naudojantis duomenimis jau esamų gręžinių. Projekte taip pat turi būti nurodomas gręžinio našumas kubais per valandą, kuris yra parenkamas, apskaičiuojamas pagal vandens suvartojimą kubais per dieną ir kubais per metus. Parengtas ir suderintas gręžinio projektas yra leidimas vykdyti gręžimo darbus. Dėl išvados projektui rengti ir gręžinio projekto derinimo savivaldybės padalinyje reiktų tikslinti pagal skirtingų savivaldybių nuostatus. Turime specialistų parengtą projektą, gręžinio grįžimo projektą. Projektas yra tinkamai suderintas ir tuomet važiuojama jau į vietą gręžti gręžinio. Pirmiausia, į gręžinio grįžimo vietą važiuoja darbų vadovas, kuris pagal projekte nurodytą vietą parenka natūroje gręžinio grįžimo vietą, atvažiuoja grįžimo staklės, vandenvežė ir vyksta gręžinio grįžimo pasiruošėmieji darbai. Tai pirmiausia yra iškasama technologinė duobė. Technologinė duobė reikalinga molio skiediniui, kuris gręžinio gręžimo metu yra pumpuojamas per instrumentą į gręžskylę ir tuomet kildamas tarp instrumentą ir gręžskylio sienelių išneša sutrupintą šlamą ir tuo pačiu sutvirtina gręžskylės sieneles. Tai reikalinga tam, kad mes galėtumėm gręžimo darbų metu pasiekti projektinį gylį ir atviroje gręžskylėje atlikti geofizinius tyrimus. Geofizinių tyrimų metu yra į gręžskylę leidžiamas zondas, kurį keldami mes atliekame elektrometrinius matavimus. Tai yra, nustatome, kur yra vandeniui laidus sluoksniai, kur nelaidus sluoksniai, kur tų sluoksnių ribos yra ir tuomet pagal tai mes tiksliname gręžinio konstrukciją.
Fizinio tyrimo duomenis nustatomi vandeningų sluoksnių sluoksojimo gyliai. Parenkamas užsakovo poreikius tenkinantis vandeningas sluoksnis ir nustatomas tikslus gręžinio filtro ilgis bei jo nuleidimo gylis. Gręžinio geofizinis tyrimas įgalina identifikuoti visus, kad ir nedidelio storio, bet eksploatavimui tinkamus vandeningus sluoksnius, kurie žvalgomojo gręžimo metu gali likti nepastebėti. Be to pagrįstai gali būti sumažintas gręžinio projektinis gylis. Antras darbų etapas – eksploatacinio gręžinio įrengimas. Gręžinio filtras, atsižvelgiant į vandeningo sluoksnio litologinę sudėtį, apipilamas atitinkamos frakcijos žvyro užpilu. Tinkamai suformuota gręžinio prefiltrinė zona padidina jo našumą, apsaugo nuo smulkių dalelių patekimo į gręžinį ir sudaro sąlygas jo ilgalaikiam tarnavimui. Virš gręžinio filtro esanti užvamzdinė ertmė hermetizuojama kompaktonitu, gamtiniu moliu, tai užtikrina, kad į eksploatuojamą vandeningą sluoksnį nepertekęs aukščiau esančių sluoksnių vanduo, teršalai. Gręžinys išvalomas, išpumpuojamas kompresoriumi arba panardinamu siurbliu. Išbandomas, nustatomi pagrindiniai hidrogeologiniai parametrai, statinis ir dinaminis vandens lygis, debitas, paimami vandens mėginiai laboratoriniam tyrimui. Perduodant gręžinį užsakovui įrodama, kad įrengtų gręžinių galima išgauti jo poreikius atitinkantį vandens kiekį bei pateikiamos rekomendacijos dėl vandens kokybės gerinimo. Perdavimo metu užsakovui pateikiama gręžinio eksploatavimo ir priežiūros instrukcija bei gręžinio garantinis pasas, kuriame yra ši informacija. Gręžinio geologinių sluoksnio aprašymas, gręžinio konstrukcija, gręžinio eksploatacinio debito ir hidrogeologinių rodiklių, būtinų giluminio siurblio parinkimui ir sumontavimo gylio nustatymui reikšmės, požeminio vandens bendrosios cheminės analizės ir geležies koncentracijos tyrimo protokolai, geofizinio tyrimo, elektrokarotažo duomenys. Įregistravus gręžinį Lietuvos geologijos tarnyboje, vienas gręžinio paso egzempliorius, kuris yra leidimas eksploatuoti gręžinį, perduodamas užsakovui.
Gręžimo darbų rinkoje padėtį išbalansuoja nelegalai, tai yra privatus asmenys, kurie naudoja neaiškios kilmės medžiagas, nesilaiko praktikoje įprastų gręžinių įrengimo reikalavimų ir panašiai. Gręžinys, dėja, yra per daug brangus, kad būtų galima taupyti jo įrengimo kokybės sąskaitą. Juk taupantis klientai moka du kartus. Norėdami naudoti tikrai kokybišką vandenį, nepakenkti gamtai ir turėti išties vertingą gaminį, gręžinių įrengimą patikėkite tik šios srities specialistams. Tuo užsimti gali įmonė, kurioje dirba atestuoti vandentekio ir nuotekų šalinimo inžinerinių statinių projektų vadovai. Vandens gręžinys tai ekologiškas, švarus vandens šaltinis jums ir jūsų šeimai. Įsirengdami vandens gręžinį investuosite į ekonominę nepriklausomybę bei sveikatą. Juk kokybiškai įrengtas gręžinys tarnaus kelis dešimtmečius ir suteiks galimybę neribotai mėgautis šiuo gamtos turtu, ypatingai svarbiu organizmui.